Marius ir Imantė, jos nori, kad mes sujungtumėm. Seniau jie susitikdavo kasdien, dabar bendravimas atitolo. Rimantė švęs savo gimtadienį penktadienį ir labai nori pakviesti savo šventę ir Marių, bet nedrįsta. Ar mes padėsime šitam meilės... Išdrįsti drąsai? Taip. Mielai. Skambino Rimantei ir... Tėlėjasi drąsa. Ir Mariukui. Let it drays. Let it be, let it be. Taip, Rimantė bus pirmo numeriu, o Marius bus antro. Alo. Nu. Kaip greit pakėlėj? Šiuo metu negalime su... Ką veikėjom? Nieko. O su kuo aš kalbu? A, čia Mariaus draugas. Koks? Tadas. Kokio Mariaus? O kokio Mariaus? Kokio Mariaus pažįsti ir senai bebendravai su jo? A, Jurona? Taip. Jūs, jūs seniau susitikdavot kasdieną, dabar jūsų bendravimas atitolo. Aiškiaregis. Gali mane vadinti ir taip. Ai, nu, aktonė. Ir aš supranti, aš taip šiandien kažkaip pajaučiau, kad turi man te labai, nu, tavo gimtadienis turėt kažkada čia būt penktadienį, man atrodo. Ir tu tikrai... Rytoj. Jo, paryt. Paryt. Ir tu labai tikrai norėtum pakviesti Mariuką, bet nedrįsti. A? Nu, aš taip jaučiu. Jo, žinai, svajonė. Jei labai norėčiau, aš imčiau ir pakviesčiau. Tikrai nenori, nes Marius yra šalia. Dabar mano ne asmeniškai jo prašyti ar kaip čia. Ne, tiesiog gali pakviesti gražiai. Tai jei aš norėsiu, aš pati jam parašysiu. Nu, iš šalia yra. Tai kas man skirtumas? Nu, jis, nežinau, jis dabar nelabai supranta, su kuo aš kalbu, jis šypsosi ir kelia ranką, žinai, bet... Bet jei pasakyčiau, kad čia tu, tai žinai, kas būtų. Nu jo, aiškiaregė, žinai. Ar tu nori su jo pašnekėti? Nu ne. Tai kaip man dabar jam pasakyti? Nieko tu jam nesakyk. Rimtai, aš jau jį pakviečiau tavo gimtadienį. A, ne? Jep. Kaip smagu. O kuris bus? Tai jei jau pakvieti, tai turėtum žinot. Nu, vat šito vieto tikrai, šitos vietos nežinau, žinau. Nu va, kaip prastai tau. Nu, žinok, duodu Mariu. Alio, labas. Darova. Aš tai girdėjau tokius posakį, sako, ei, mergina, einame pasimatymą. Nu, taip, žinai, sako, į tokį tylį toliau. Mergina, o ko tu tylį? Jis sako, noriu, o tyliu. Noriu ir tyliu. Bičias sako, eh, mergina, nori, o tyli. Tai kodėl tu tyliai nepakvieti manęs? Tik kad čia ne Marius. Mano vardas yra Marius. Nu, bet tu ne Marius, to pasime, ne tas Marius. Gal ir ne tas Marius, bet aš gal geresnis už tą Marių. Aha. And sleep with me, come on, but don't you sleep with me, sure? Dingo, žinai. Padėjo ragelį. Aha.